Blet, užpisa vieną sekundę, pis 15, blet. Da pisa. Tik laukia, dar laukia. Šok, tu kurva pideras, tu iššauga, blet. Ma to per tos krūmus, naku, žiabanus. Naku, nesirausi, tie Haris, bybį galai graužiu. Lauks, kol vėliavas yra. Jo, jo, tu palauk, sutvarkysiu. Dabar jau per ten neįsna. Kas buvo? Nebėna. Dėl to, blėt, parašyto ant galvos, ne? Čia snaiperis pasirodo, jo automatas ar šo? Su viršum adidasu. Spėjau pataikyti. Bet jau sukosi į mane šaudė tokį. Jo, nukreipė dėmesį. Bet kai nespėjau pirmas spausti, kurva. Nu va, gražu, kai nelagina. Ha ha ha.